T'as plus 20 ans, t'as plus le temps de faire l'enfant, de faire que la fête. T'as plus d'argent, pas d'élan, tu vas vraiment droit vers la défaite. Et j'entends loin, loin, loin cette petite voix chante de sirène qui me dit mais viens, vas-y prends ma main, allez je t'emmène. Ah, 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 qui me dit tout pas. Le droit de rester comme ça, faut faire des choix. T'as quoi dans la tête? Mène des combats, crois en toi. Le monde est là, pars à sa conquête. Et j'entends loin, loin, loin cette petite voix chante de sirène qui me dit mais viens, va vers ton destin. Faut pas que tu freines. Masinis linijinis šokis 2024 metų, kurį šoksime Palangos festivalio rudens sesijoje su sportas visiems. A dalis. Mambo step į priekį dešinė koja. Mambo step. Atgal kairė. Mambo step. Į šoną dešinė kyla rankos. Mambo step. Ir kairė į šoną rankos už galvos. Mambo step. Tada žingsnis į dešinę pusę ir rankos iškėlimas. Žengt, į kairę pusę žengt, skleisim rankas ir triple step į šoną dešinė koja, triple step. Pasidedam rankas ant klubų, į kairę pusę kartojam. Skate, skate, triple step. Padarykim A dalis su skaičiavimu. Ir 1 ir 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 ir 4, 5, 6, 7 ir 8. B dalis. Žingsnis su dešinė koja į šoną, rankos kėlimas per viršų. Žengt, pristatyt į kairę pusę. Žengt, pristatyt. Tiesiai su dešinė koja žengt, pakelt rankas ir kairę koją atgal žengsim, nuskinsim obolius ir trauksim žemyn, žengt, pristatyt. B dalis su skaičiavimu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ir pakartot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. C
dalis botafogą su dešinio koja kryžiuot. Kryžiuot, šonas grįžt. Iškėlus dešinę ranką. Su kairia koja kartuojam tą patį. Kryžiuot, iškelt kairę. Rocking chair į kairį kampą į priekį. Rocking chair atgal ir pristatyt dešinę, pristatyt kairę, iškelt kairę ranką. C dalis su skaičiavimu. 1 ir 2, 3, 4, 5, 6, 7 ir 8. 1 ir 2, 3, 4, 5, 6, 7 ir 8. D dalis, į šoną žingsnis dešinę koją, žengt, ranką į šoną pristatyt, žengt, pristatyt. Šioje vietoje galima daryti samba whisk. Samba whisk, samba whisk. Aplink save voltos žingsnių pilnas ratas kas ketvirtį. Žengt ketvirtį, žengt ketvirtį, žengt ketvirtį, žengt ketvirtį. Ir tada siubuoti į kairę ir į dešinę pusę 3 kartus. Kairė, dešinė, kairė, ketvirtas pristatyti. D dalis su skaičiavimu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Ir paskutinė. E dalis. Į šoną šimi pasipurtyti petukus, paėmus rankas į šonus. Ir žingsnis dešinė. Purtit nuleist, purtit nuleist, touch ir touch ir dvi rankos, dešinė ant krūtinės, kairė ant pilvo ir atvert, užvert. Paskui šokę kartosime tą patį į kairę. Purtit vieną, purtit antrą, tik dabar su kairė koja, kairė. Ir dešinė, ir kairė ant krūtinės, dešinė ant pilvo, atvert, užvert. Šitą dalį paskaičiuokime su skaičiais. Ir 1 ir 2, 3, 4, 5 ir 6, ir 7 ir 8. 1 ir 2, 3, 4, 5 ir 6, ir 7 ir 8. Dabar pašoksiu visą šokį su skaičiavimu. A, B, C, D, E dalis kartosis 2 kartus. Ir kai padėdėsim 3 kartą A dalį, joje įvyks šioks toks pasikeitimas, ties kuriuo sustosiu ir tada lėčiau paaiškinsiu. Nuo pradžių A dalis ir 1 ir 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 ir 4, 5, 6 ir pakartot. 1 ir 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 ir 4, 5, 6, B dalis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ir C dalis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ir hei. 1 ir 2, 3, 4, 5, 6, 7 ir hei. Šonas šalia, šonas šalia. Aplink susi, sukam ratu, subuot, subuot, subuot šalia. Vienas kartas E dalis, touch, touch, dvi rankos. Kartojam viską pailiui toliau, A, B, C, D, E. Ir 1 ir 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 ir 4,
5, 6, 7 ir 8. 1 ir 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 ir 4, 5, 6, 7 bedalis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, C dalis. 1 ir 2, 3, 4, 5, 6, 7 ir 8. 1 ir 2, 3, 4, 5, 6, 7 ir 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Čia du kartus E. 1 ir 2, 3, 4, 5, 6, 7 kartot. Į kairę 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Trečias kartas, ratas einamas, A dalį nuo pradžių ir tada sustabdysiu, bus pokytis. Ir 1 ir 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, čia, čia, čia. Ir čia pas mus atsiskirs aikštėje arba pas jūsų šokių salėje mūsų visa grupė į dvi dalis. Vieni suksis per kairį petį, atsisuks į vidurį, kita pusė suks per dešinį petį ir atsisuks vieni į kitus. Tai kitaip sakant, salė arba aikštė skyla per pusę, kad atsisuktami vieni į kitus. Jeigu mes pabaigiam visi ant dešinės kojos, tai dešinė pusė darys posūkį į kairę, dešinę, triple step, atlaisina dešinę koją, o jeigu stovi žmonės kairėje aikštės arba salės pusėje, jie pabaigia ant dešinės šitą dalį, daro kairę, dešinę, triple step. Taip atsiduriam vieni prieš kitus. Pusę per pusę. Toliau seka B dalis, kuomet žengsime į šoną lietų žingsniu. Visi į dešinę pusę. Ir 1, 2, 3, 4, 1 į kitą ir nuo kito kartą. Tot, 3, 4, žengti, 2, 3, 4. Čia dar vienas pokytis, nebelieka C dalies, iš karto einame prie D dalies, nes taip muzika mums parodys, tai D dalis yra žengti šoną su rankos mostu į šoną. Ir dešinė šalia, kairė šalia. Voltos žingsnių, pilnas ratas, aplink save iki pirmos sienos visiems, nors ir žiūrim vienas į kitą. Ir 1, 2, 3, 4. Tai kairiai pusiai gausis 3 ketvirčiai apsisukti, dešiniai pusiai gausis beveik pusantro ratas ir ketvirtadalis. Atsidūrėm visi pirmoje sienoje, sugrįžome ir padarome siubavimą 1, 2, 3, šalia. Čia dar vienas pokytis, po šios dalies grįžtame prie C sambos dalies. Ir 1, ir 2, 3, 4, 5, 6, 7 ir hei. 1, ir 2, 3, 4, 5, 6, 7 ir hei. Dedalis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, siubuot, siubuot, siubuot šalia. Ir edalis. 1 ir 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 ir 2, 3, 4, 5, 6, 7 ir 8. Ir pabaiga, didelis žingsnis su dešinė koja, rankas iškeliam į viršų. Ir čia biški šiek tiek pristabdom jas. Lyg įkvėptume oro ir gražiai iškvėpiam ir lietai nuleidžiam. Ir tada užbaigiam šokį.
Ačiū labai visiems, kad žiūrėjote. Tikiuosi viskas aišku ir viskas pavyks. Jeigu kažkas nepavyksta, būtinai man rašykite. Aš jums atsakysiu, kas gali būti ir kaip galima palengvinti šito šokio mokymasi. Iki!